Man velniškai patinka tai, ką darau gyvenime. Esu aviacijos mechanikas. Man pasisekė, nes dirbu tai, kas man yra įdomu, kas teikia malonumą kiekvieną dieną. Žvelgdamas atgal, matau, kiek patobulėjau, kiek daug patirties įgijau, dirbdamas su įvairiais orlaiviais. Kas kartą pasakęs, kurioje srityje dirbu, susilaukiu šimtų klausimų. Apie lėktuvus, apie aviaciją, pasakoju apie tai, ką darome ir kaip tai yra svarbu. Aviacija – tai nepriekaištinga šypsena ir profesionalumas. Mes esame čia, kad neleistume jums net pagalvoti, jog gali būti kitaip. Nes jūs ir jūsų artimieji pasitikimomis kas kart, kai skrendate. Lėktuvai iš tikrųjų priklauso mechanikams. O perleisdami lėktuvą pilotui, mes esame tarsi tėvai, patikintys savo numylėtą automobilį sūnui. Ir kiekvienas toks kartas prilygsta pirmajam. Aš tikrai myliu tai, ką darau. Tai, ką darau, ir yra mano įmonė. Mes mylime savo FL Technics.